Labai diena. Sveiki. Kokie jausmai jūs užplūsta išgirdus žodį mokykla? Na, dabar prieš rugsėjo pirmąją, tai vis tiek prisimenu norom nenorom savo mokyklą. Tai buvo turbūt tokie patys nerūpestingiausi gyvenimo metai. O ar gražesni metai buvo mokyklai, ar būtent studijų metai gražesni buvo? Mokykloje buvo labai nerūpestingi metai. Iš tiesų nebuvo jokių rūpesčių. Mokytis nebuvo sunku. Draugai, po pamokų krepšinis, visokie būreliai, žygiai, atostogos. O studijų metais jau reikėjo pradėti daugiau galvoti apie ateitį, bet studijuoti buvo labai linksma. Turbūt studijų metai patys linksmiausi mano gyvenime. Kokias vietas labiausiai mėgdavote lankyti studijų metais? Kas buvo jums tiesiog aktualiausia, kai jūs studijavote? Na, aš studijų metais pirmosiuose kursuose tai daug laiko praleisdavau Čiurlionio gatvėje medicinos fakultete ir ten tada visas gyvenimas ir sukdavosi apie senąjį fakultetą. Tai vykdavo studentų medikų dienos, įvairūs renginiai ir dažnai tiesiog ištisas dienas ten ir praleisdavom. Rytą atvažiuoja ir grįžti namo vėlai vakare, nes ir bendrabutį reikdavo užsukti ir ten pat ir valgydavom, ir apsipirkdavom, ir mokydavomės, ir viskas vykdavo ten. Paskui vyresniuose kursuose jau reikdavo kursuoti tarp įvairių klinikų, nes būdavo užsiėmimai ir klinikose, Antakalnyje, Santariškėse, Lazdynuose ir taip pat paskaitos fakultete. Taip kad, tada jau tekdavo daugiau pajudėti po Vilnių. O laisvalaikiu, tai aš atsimenu, mes su grupe važiavome kartą į pajūrį, labai gerai įsiminę tokią išvyką, kai skridome lėktuvu iš Vilniaus į Palangą, tuomet nebuvo ir tokie brangus biletai, ir buvo tų lėktuvų, paskui važiavome į Nidą ir iš tiesų kelias dienas praleidome visą grupę kartu, labai linksmai ir labai taip yra ką prisiminti iš tos išvykos. Na, o Vilniuje tai tuomet iš tiesų ne tų laisvalaikio leidimo vietų mieste gal netiek daug ir buvo ir nebuvo ir pinigų ir noro tenai lankytis. Tai mes daugiausia linksmindavomės arba pas ką nors namuose, arba bendrabutyje. O ar atsimenat išleistuvės? Taip, išleistuvės atsimenu, gal ne išleistuvės, bet tiesiog diplomų įteikimo šventę. Ten jau šventė visas kursas. Gražu buvo, bet aišku, tuomet jau buvo vis tiek visi linkę sukti savais keliais, daugelis sukūrė šeimas. Sakyčiau, kad man tą tikrą studentišką gyvenimą tai labiau simbolizuoja pirmųjų kursų tos vadinamos cementovkės arba tiesiog studentiško šventės, studentų medikų dienos, kur būdavo iš tiesų labai linksma ir negalvodavo apie jokius rimtus dalykus, tiesiog suprasdavai, kad reikia linksmintis, švęsti, kad tai yra studentiškas gyvenimas, studentiško šventės. O kaip vykdavo pas jūs cementovkės, tas vadinamas? Na, tai pati pirmoji galbūt buvo labai, labai įspūdinga, nes mes, kai susirinkome įstoję į universitetą rugsėjo mėnesį, iškart buvome išvežti rudens darbams į kolūkį. Tuomet būdavo tokia tvarka ir mes praleidome pirmąjį rugsėjo mėnesį savo studentiško gyvenimo patį pirmą mėnesį Radavos ūkyje Pasvalio rajone skindami obolius. Ir ten natūralu, kad ir cementavomės. Tai, galima sakyti, kad ta cementovkė truko visą mėnesį, diena po dienos. Ir iš tiesų susipažinome ir labai gerai ir su grupiokais, ir su kitomis grupėmis, ir su visų kursų, ir su kurso kuratoriais, taip kad ten buvo labai labai linksma ir ten būdavo ir šokių, ir žaidimų, ir vaišių, ir visokių iškilų į aplinkinius kaimus ir miestus ir panašiai. O paskui tai tiesiog vykdavo, gal nieko ten labai ypatingo, bet po
vasaros atostogų, suvažiuodavom, susirinkdavom, būdavo kažkas iškrytęs iš grupės, ten paimdavo akademinių atostogų, ar tiesiog nutraukdavo studijas, atsirasdavo naujokų, tai reikėdavo juos prirašyti, na, pasipasakodom, kas vyko per vasarą, kas, ką, kur keliavo, matė, ką patyrė, ir na, šokiai, žaidimai ir visa kita, manau, kad čia ir dabar panašiai turbūt vyksta. Gal galėtumėt patarti 12-okam, kaip iš tikrųjų teisingai pasirinkti specialybę, į ką atsižvelgti pasirenkant specialybę? Manyčiau, kad labai svarbu vis dėlto suvokti, kokia tai studijų programa ir kokia tos studijų programos kokybė. Nes na, man gal būdavo ir lengviau, buvo lengviau besirenkant, kur studijuoti, nes išties Vilniaus universitetas, medicinos fakultetas turėjo gerą reputaciją ir tiesą sakant nebuvo labai ko tikrinti. Dabargi aš įsivaizduoju, kad studijų programos labai skiriasi ir pasirinkus net ir na, specialybės su skambiu pavadinimu, pabaigęs gali suvokti staiga, kad ne kažin ko išmokai, nes tiesiog na, dėstė ne itin aukšto lygio dėstytojai arba tiesiog nebuvo pati sistema stimuliuojant ir verčiant, kaip reikiant pasigilinti ir įgyti žinių. Taip pat, kaip jau kalbėjome, svarbu ir galimybės atlikti praktiką, ir bibliotekos, visi fondai, ar galima jas naudotis ir kokia ten jų kokybė. Na, šiandien Lietuvoje tikrai yra iš ko rinktis ir manau verta atidžiau pasižiūrėti, kur kokios yra studijų sąlygos. Kitas dalykas, kad iš tiesų, na gal kiek paguodžiantis mano manimo, kad nėra taip jau svarbu vis dėlto, ką studijuoti, turint galvoje būsimą ilgą gyvenimą. Kadangi pirmosios studijos aukštojoje mokykloje, mano supratimu, tai turėtų vis dėlto būti skirtos įgyti na, tiesiog plačiam universitetiniam išsilavinimui. Ir jeigu žmogus pabaigęs universitetą iš tiesų jau jaučiasi, na, galys prisistatyti kaip inteligentas ir įgyjęs yra platų požiūrį, gilių žinių bendruosiuose dalykuose, išmokęs kalbų, išmokęs humanitarinių mokslų, na ir šiek tiek galbūt kokios nors taikomosios specialybės, tai jau yra neblogai. Paskui galima, juk pabaigus įgyjus diplomą, galima galvoti arba toliau gilinti žinias jau konkrečios specialybės programoje, magistrantūroje, doktorantūroje arba net ir kitoje studijų programoje, arba rinktis iš vis kitą specialybę ir tuomet tas žinių bagažas ir visi studijų metai tikrai nebus, aš nemanau, kad mes galima nurašyti kaip sugaišta laiką, jeigu tai iš tiesų buvo kokybiškos studijos. Nes tokių pavyzdžių, kai žmonės dirba ne pagal universitete studijuotą specialybę, yra labai daug ir labai sėkmingų pavyzdžių. Na, gal aš taip kalbu todėl, kad pats nedirbu gydytoju ir iš mano laidos, iš mano kurso labai daug, ypač vyrų, nuėjo į verslą, šiandien vadovauja bankams, turizmo kompanijoms, įvairioms žinomoms Lietuvos įmonėms, yra išvykę į užsienį ir ten pasiekė gerų karjeros rezultatų ir susitvarkė savo gyvenimus ir pasirinkę ne medicinos kelią. Taip pat turbūt dar lengviau yra padaryti, baigus kokią nors humanitarinės pakraipos studijų programą, nes jeigu žmogus nu, turi gerą universitetinį išsilavinimą, tai savaime jau yra vertybė. Paskui išmokti kokio nors amato arba darbo konkrečiame bare, konkrečioje aplinkoje yra netaip jau sunku, jeigu turi apskritai gebėjimo dirbti įgūdžius ir, kaip jau sakiau, išsilavinimą. Ačiū Jums labai. Ačiū Jums.